Aš manau, kad Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjunga turi aktyvų savo lyderį, kuris toliau stiprina mūsų jaunimo organizaciją. Ir pats savo pavyzdžių rodo, kad jaunimas gali eiti į priekį. Aš manau, kad kaip ir visuomet, socialdemokratai savo gretose turėdavo ką nors iš jaunų žmonių. Tai Linas Jonauskas yra tam labiausiai pasiruošęs, kad kitam Seime greta su mumis patyrusiais politikos vilkais būtų ir toks jaunas energingas žmogus kaip Linas Jonauskas.